Premjeras Saulius Skvernelis pristatė savo štabą, lydėsintį jį prezidento rinkimuose. Prezidentinėje kovoje Skvernelį palaikys buvusi Mis Lietuva Ieva Gervinskaitė, dabar dirbanti vidaus reikalų ministerijoje. Skvernelio štabe ir korupciją kalėjimų sistemoje atskleidusi Rasa Kazėnienė. Prie štabo prisijungė valstietė Ausma Miškinienė. Štabui vadovaus Seimo narys, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Vytautas Bakas. Pristatinėdama štabą ir programą, Saulius Skvernelis mažiausiai 5 kartus sukritikavo Dalios Grybauskaitės politiką. Tai jis darė kalbėdamas apie emocijomis grįstą užsienio politiką, valstybės biudžetą, apie partnerystę su Jungtinėmis valstijomis. Saulius Skvernelis pabrėžė, kad nemato galimybę atkurti santykius su Rusija, tačiau iki šiol politika šiuo klausimu esą per daug kraštutinė. Skvernelis kol kas neturi, kas jam kaip kandidatui patartų užsienio politikos klausimais. Taip pat mačiau ir ankstesnius sprendimus, kada tiek priimant biudžetą, tiek atskirais įstatymais buvo daromi sprendimai skurdinant žmonės ir skurdinant labiausiai socialiai pažeidžiamus žmonės. Visus šitus įstatymus pasirašė Respublikos prezidentas. Nepasinaudojo galimybę apginti patį silpniausią mūsų visuomenės narį.